Sveiki, bičiuliai. Šiandien pagalvojau, reikia, ta prasme, gal atsimenat, prieš kelias savaitės jau testavau savo inverterį ir jisai neveikia. Man apkyti inverterį davė galingesnį. Šito inverterio galiai yra tarp 2-400 vatų. Ir tuo metu, ne, ta prasme, anas inverteris veikia. Tiesiog neveikia lizdas. Pasižiūrėsim, kaip šitoj Hondai veiks ir kaip jis man kraus mano kompiuterį. Nes turbūt kelionėje šitas prietaisas bus pats svarbiausias prietaisas ever. Galima ir taip vadinti. Lemputė raudona. Balta ir tarsi žalia. Užsidegė. Okay. Jūs net neįsivaizduojat, kaip nepatogų mašinų su kamera. Va dabar lėksiu senukus, užsisakiau GoPro laikiklį ant stiklo. Tai kol keliausiai Čilėje bus GoPro prie stiklo primontuotas, tai galėsiu į GoPro šnekėti. Ir taip pat dar užsisakiau laikiklį telefono magnetinį į groteles. O, garsas buvo. Galvau kompas užė, bet kompas dar niekad nėra užęs, nes jam nereikia aušinimo. Šitas biškį užė. Raunasi. Viskas good. Čia. Na, biškį garsą yra. Dar yra tas USB jungiklis. Reikės, tą irgi kelionį tikrai išnaudosiu. Dar nieko neatsisakinėjau iš senuko per nuo pat karantino pradžios. Įdomus pristatymas. Gerai, ką? O man šitas labiausiai įdomu, kaip jisai čia nais veiks. Tuo ištestuosim. Ir GoPro-škė. Turėtų jisai lipti prie bet kokių paviršių beveik. Nu, realiai skirtas automobiliui. Važiuk. Kaip brolis rekomendavo, nes sakė, tie visi kiti, kiek bandęs, tai jie baška, taška, nesilaiko, o magnetas sakė, gerai jisai. Ta prasme, visiškas mėšlas. Nieko nelaiko. Eik tu savo, reikėjo pirkti geresnį, už šitą sumokėjau 12 eurų. Ir tai jau galvoju, čia laikys jisai. Nieko. Reik ne, aš jaučiu graži, net neįsivaizduoju. Turbūt dar šviežiai viskas išpakuota. Spakuo ir nešu atgal. Tai buvo pats greičiausias daiktas, kurį nusipirkau ir gražinau. Niekad nesu jokio daikto taip greitai gražinęs. O esmė, kad mano brolis tą patį laikiklį naudoja, tokį patį, ir tokį patį telefoną turi. Ir jam viskas gerai veikia. O, sniego padavė. Tai kažkaip nesuprantam. Šiandien reikia, galvoju, ištestuoti Garminą, ar išsiunčia visas žinutės. Ta prasme, tas preset žinutės, kurias gali pats susikurti per webą. Gali net rašyti žinutės ir gali rašyti per patį šitą mažylį, bet labai sudėtinga. Bet taip pat gali per appsą prisijungti, tai tas su tom viskas ok, nes dar pasitikrinau pas save sąskaitas išrašą ir tikrai užaktyvuotas jau mano tas planas. Bet žiūri, jo, ten 60 eurų jau kritė. Nes ten tas startinis mokestis, kad tu pirmą kartą prisiregistravai su šitu. Ir tada jau, tada kiekvieną mėnesį ten po 30 eurų, man atrodo, skaičiuoja šito mokestį. Tokia ta kaina, kad rašytum palidovinės žinutės. Bet ta, kad aš negaliu dabar žinučių išsiųsti dėl to, kad aš esu kambaryje. Ir dabar, kai kambaryje, man iškart dega GPS'as silpnas. Ir neišeina išsiųsti. Tipo, turi būti kažkur atviroje laukmėje,
kur mažiau medžių. Na ir šiandien jums kaip ir žadėjau, tai eisime ieškoti būsto. Būsto Čilėje, ką galima ten rasti. Tai dabar jaučiu smingu į darbą ir grįšime už poros valandų. Prašome palaukti. Nu štai, viskas. Ta prasme, pasisėdėjau porą valandėlių. Tai, nu, platus pasirinkimas, bet mano buvo vienintelis filtras būstui, tai buvo, kad būtų Wi-Fi'us. Būtų Wi-Fi'us, o visa kita, nu, jau priklauso. Tai pasirinkau tarp February 17 ir 26, tai čia pasirinkimo šiaip tikrai nemažai, buteliai, kambariukai, namukai, kaina ten. Rinkausi iki, kiek aš ne, 35 eurų ar kiek. Tai žodžiu, 3 atradau tokio, manau visai neblogi variantai. Čia išsifiltravau. Tai va, radau tokį loftelį. Čia visai fainas. Kaina man finale gautųsi beveik 280 eurų. Už 9 naktis. Ir, nu, ką aš žinau, šiaip viskas viduje tvarkinga, gražu, yra stalas. Mėgamasis virtuvė, ko ir užtenka, ir dar čia toksai va kaip ir kiemelis. Pro balkonėlį visai neblogas vaizdas, tai gal irgi nieko. Tada kitą radau, irgi kažkaip pasitraukė namukų, nes kaina visai nebloga, už 25 eurus naktelė, tai sakyčiau irgi gerai. Irgi namukas, gan jaukus, toks fainas, vienkiemis kaip ir gaunasi, bet irgi viskas paprastai, kiemelis va yra. Žodžiu, nebūčiau labai jau atsiskyręs. Wi-Fi'us taip pat yra, nu, ar parkingas nemokama, kas yra patogu. Ir trečias namukas irgi toks jaukus, kažkaip į kambarį nesinori lyst karantinuotis. O tokie va vienkiemiukai, šiaip Santiago šalia pašoniai, tai visai irgi mano idėja. Visai paprastai, čia šitas kainuot man 200 beveik 60 eurų. Tai nežinau, dabar aš jau biškį tingiu čia, kad manęs kažką ten čiatint, rašyt su jais, bet manau šitie trys variantai bus visai neblogi tarp jų atsirinkti, nežinau, reikės daugiau pasidomėti. Ar šeimininkas šneka angliškai, nu, tokie basic dalykai, bet kažkaip manau atsižvelgus tai, kad kaina tikrai nebloga, ta prasme, tokia pati kaina, ar tu imsi namuką, ar tu imsi butą, kur ten būsi tarp keturių sienų, tai manau namukas su kiemu ir dar... Ir dar tenais žolės plotelių, garažų, dar kažkom, tai tikrai yra geresnis variantas. Turint omeny, kad ten turėsiu praleisti 7 dienas. Tai šiandien šitus išsaugoju, o rytoj turbūt jau bukinsiuos ir užsisakysiu. Tai ačiū, kad žiūrėt. Šiandien buvo tiek. Ir sumatysime rytoj. Peace!